Nusipelnėte daugiau? Terminuotų indėlių palūkanos net 2,5%. Inbank. Sveiki šaunuoliai. Šiandieną mes pakalbėsime apie specialius žodžius, kuriuos dažnai jūs girdite mano ar kitų terminologijų Dakaro metu. Ir aš nesu iki galo tikras, ar jūs tikrai juos suprantate taip, kaip yra. Taip mes visi galime nueiti ir pasiskaityti į Wikipediją arba užeiti į Dakaro dokumentus oficialiame jų puslapį ir sužinoti jų reikšmes, bet aš pabandysiu trumpai paaiškinti žmogiškai, ką jie reiškia. Pradėkime. ASO. Tai yra trumpinys iš 3 raidžių. Ką jisai reiškia? ASO reiškia Amurai Sports Organization. Ši organizacija yra tikroji Dakaro teisių turėtoja. Tai yra prancūzų kompanija ir jai priklauso vienas labai svarbus sporto renginys pasaulyje be Dakaro. Tai yra ir Tour de France. ASO savo karūnoje turi nemažai brangakmenių. Tai yra lenktynių dalis prieš lenktynės, kuomet lenktynininkai atkeliauja pas varžybų organizatorius ir teisėjus ir pradžioje prieš lenktynės pasitikrina visą savo dokumentaciją. Administracinės patikros, taip turbūt tiksliau jas reikėtų vadinti, tai reiškia, kad jų metu patikrinama, ar tu esi sumokėjęs visiškai visus mokesčius organizatoriui, patikrinamos yra tavo licencijos, ar tu jas turi, tai yra vairuotojo, pareiškėjo, tuomet yra tikrinama tavo informacija, tu pasirašai visus dokumentus, galbūt yra padaromas tavo nuotraukos, taip pat yra patikrinamos tam tikros žinios arba duodama papildoma informacija. Visa tai yra administracinės patikros. Liaudyje vadinama techninė komisija arba techninės patikros, tai yra laikotarpis prieš lenktynės, kuomet visi lenktynių dalyviai yra patikrinami specialių su technika susijusių teisėjų ir yra žiūrima keletą pagrindinių faktorių. Pirmasis, ne visai pats pagrindinis, tai yra automobilių atitikimas lenktynių reglamentams, nes sportiniai automobiliai negali būti padaryti, kaip tu juos šiaip įsivaizduoji. Yra aprašymai, yra labai daug reglamentuojančių dokumentų ir tu privalai atitikti visus juos. Ir ypatingas didelis dėmesys yra skiriamas automobilių saugumui. Tiksliau, žmonių esančių automobiliuose saugumui. Tai tuo metu yra tikrinami automobiliai. Paskui po lenktynių teisėjai gali išsirinkti keletą automobilių, dažniausiai tai būna nugalėtojų automobiliai, ir yra pažiūrima, ar tikrai viskas atitinka reglamentuojančius dokumentus. Tai štai tas ir yra techninės patikros arba techninė komisija. Bivak, sakyčiau, tai yra prancūziškas žodis, iš esmės nusakantis stovyklavietę, kempingą, turbūt kažkaip panašiai. Kas yra bivakas? Na, Dakare mes esame kaip čigonų taboras. Čigonų taboras tai yra toksai, sakysime, judantis elementas, kuris sustoja nakvyniai. Ir bivakas tai yra tokia speciali stovyklavietė, kurioje yra visi lenktynių dalyviai, visos techninės komandos, visi teisėjai, na, kitaip tariant, visi susiję su lenktynėmis. Mes esame, kaip ir minėjau, kaip čigonų taboras, kuris Dakaro metu kiekvieną dieną persikelia kokius 4, 5, 600, kartais 1000 kilometrų nuo vienos stovyklavietės į kitą. Paprastai tai yra aptverta teritorija, tai yra saugoma teritorija ir į tą teritoriją gali patekti tik tai žmonės su specialiais leidimais. Pagal FIA, Tarptautinės automobilių sporto federacijos klasifikacija, tai yra lenktynininkai, kurie yra pasiekę aukščiausius rezultatus ir jie yra monitorinami arba prižiūrimi labiausiai. Iš vienos pusės prioritetiniams vairuotojams yra suteikiamos geriausios starto pozicijos, iš kitos pusės jie turi žymiai daugiau įsipareigojimų ir tam tikrų suvaržymų lyginant su kitais lenktynių dalyviais. Akreditacija tai iš esmės tam tikras atitikimas vienam ar kitam lenktynių
turbūt elementui, kalbant apie tavo pareigas. Akreditaciją gali turėti žurnalistai, jie turi specialius leidimus ir specialias galimybės patekti į vieną arba į kitą erdvę. Dažniausiai tai susiję turbūt su saugumu ir su informacijos priėmimu. Tai gali būti akreditacija, gali būti apyrankės pavidalu, tai gali būti pakabinto leidimo pavidalu, žurnalistai gali turėti netgi specialias ryškias liemenes arba tokias liemenes, kurios juos išskiria iš masės. Tai akreditacija iš esmės tai yra tam tikra leidimo forma. Kaip jūs matėte, visi lenktynių dalyviai ant savo automobilių, motociklų, sunkvežimių turi specialius numerius. Pagal tuos numerius varžybų teisėjai žino, kas yra automobilyje ir bendra klasifikacija arba rezultatai yra vedami būtent pagal starto numerius. Starto numeriai Dakare yra duodami pagal praėjusių metų Dakaro rezultatus plus pagal organizatoriaus numanomą dalyvio reitingą. Tai yra, juridinis noras arba juridinis noro užpildymas dalyvauti lenktynėse. Šiuo atveju Dakaras prasideda sausio mėnesį, gruodžio pradžioje mes esame pridavę techniką, bet norą dalyvauti lenktynėse arba pareiškimą dalyvauti lenktynėse mes turėjome teisę pradėti nuo turbūt kokio gegužės mėnesio vidurio ir tai yra laikotarpis, per kurį mes privalome užpildyti visus varžybų dokumentus, kas mes esam, ką mes esame patyrę, kokią kvalifikaciją mes turim, kokias licenzijas mes turim, kokiose lenktynių kategorijose arba kategorijoje mes norime dalyvauti, kas bus mūsų komandos nariai, tai mes iš esmės toje paraiškoje pildome visiškai visą informaciją ir patvirtinę savo parašų mes nusiunčiame varžybų organizatoriam ir pagal tai mes turime teisę dažniausiai startuoti lenktynėse. Reikėtų nepamiršti, kad prie paraiškos dar yra ir starto mokesčiai, kuriuos tu privalai sumokėti ir paraiška skaitosi priimta tada, kada tu esi sumokėjęs starto mokesčius. Briefingas iš esmės tai yra angliškas žodis briefing ir jo metu, tai iš esmės tai yra dalyvių susirinkimas. Dakare mes turime vieną dalyvių susirinkimą prieš Dakarą. Dažniausiai tai yra toksai šventinis susiėjimas, kurio metu mes gauname kažkokią pagrindinę informaciją apie dalyvius, plus Dakaro organizatoriai gali pakviesti valstybių prezidentus ar kažkokius svarbius asmenys pasakyti kalbų, bet kiekvienos Dakaro dienos metu vakare du kartus, šturmanai žino geriau, būna dalyvių susirinkimas vakare, kurio metu yra duodama informacija apie rytojaus dieną. Tam tikri patikrinimai ir taip toliau. Todėl dalyvių susirinkimuose privalo dalyvauti šturmanai. Jie susirašo visą informaciją, kuri yra svarbi apie rytojaus dieną. Biuletenis tai yra varžybų dokumentacijos dalis. Biuletenis yra išleidžiamas dažniausiai tam, kad dalyviai žinotų visus oficialius pakitimus lenktynių metu. Kitaip tariant, tai yra lenktynių metu atsiradusi nauja informacija, kurią privalo žinoti dalyviai. Biuleteniai būna įvairių lygių. Dalis jų yra informacinio tipo, dalis jų, su kuriais privalai susipažinti ir dažniausiai tu gauni biuletenį arba šturmanai gauna biuletenį ir jie privalo pasirašyti, kad jie gavo šitą informaciją. Taip jie patvirtina, kad jie žino apie tam tikrus lenktynių pakitimus. Automobilių sportas yra aprašytas daugybė įvairiausių reglamentų. Bet lenktynės yra aprašomos papildomose nuostatose. Papildomose nuostatose būna surašyta visiškai visai pagrindinė informacija apie lenktynės. Pradedant apie tai, kur ir kada jos vyks, kada prasideda ir baigėsi paraiškų priėmimo ir pridavimo terminas, papildomose nuostatose yra aprašoma tam tikra papildoma informacija apie lenktynes. Kitaip tariant, dažniausiai tai yra dokumentas nuo 5 iki kokių 30 puslapių, priklausomai nuo lenktynių ir jame yra surašytos pačios pagrindinės taisyklės, kurios galios tų lenktynių metu. Sportinis techninis pasas. Sportinis techninis pasas yra sportinio automobilio sudėtinė dalis.
Mes visi turime automobilius, arba ne visi, kai kurie mūsų turi automobilius, kuriais važinėja gatvėse, tai tie automobiliai turi techninį pasą. Sportinis techninis pasas dažniausiai tai yra tos šalies, kurioje išduotas sportinis techninis pasas, sporto federacijos išduodamas dokumentas ir jame yra prašyta to konkretaus sportinio automobilio pakitimai arba atitikimas vienokiai arba kitokiai klasiai arba kategorijai. Taip pat yra tokia samprata kaip FIA Golden Pass, tai yra toksai dokumentas, tarptautinis dokumentas arba tarptautinis sportinis pasas, kuris yra išduodamas tarptautinės automobilių sporto federacijos ir mūsų Toyota Gazoo Racing automobilis turi būtent tokį aukščiausios kategorijos sportinį techninį pasą, kuriame vėlgi yra surašyta visa pagrindinė informacija apie automobilius. Vadinasi, techninių patikrų metu, iš esmės pagrindinis dokumentas, nuo kurio pradeda peržiūrėti automobilio atitikimus, yra būtent tas sportinis techninis pasas. Manau, kad šiam video užteks. Mes šiek tiek pakalbėjome apie tam tikrus žodžius, kurie yra susiję su Dakaru. Iki pasimatymo greitai. Ir ačiū Patreonams, kad jūs esate ir kad savo nedideliais arba didesniais finansiniais indėliais padedate mums sukurti turinį jums kiekvieną mielą mėnesį.